Final Fantasy 5 – tai penktasis, niekada nesibaigiančios serijos Final Fantasy žaidimas. Originaliai išleistas dar 1992 metais Super Famicom konsolių. Tai yra praėjus 5 metams po originalo. Ir perleistas dar 2 platformoms – PlayStation ir Game Boy Advance. Bet dabar aš kalbėsiu apie iOS versiją, kuri nieko nesiskiria nuo Android. Ši versija nėra portas. Tai yra GBA versijos perdirbinys su pagerinta grafika, garsu ir papildomais požymiais iš GBA versijos. iOS platformoje žaidimas pasirodė 2013 metų kovo 28 dieną, o Android 2013 metų rugsėjo 25 dieną. Kaip matote, šis žaidimas yra vienas iš perkamiausių Google Play parduotuvėje. Dabar šio žaidimo kaina yra tik 30 litų 85 centai. Tai yra Introductory Sale. Žaidimui duota 30% nuolaida, nes žaidimo pilna kaina yra apie 40 litų. Na, o kodėl tokia didelė šio žaidimo kaina? Final Fantasy 5, kaip ir kiti serijos žaidimai, nėra žaidžiamas kaip koks Fruit Ninja, kuri gali bet kada įsijungti ir žaisti. Nes šis žaidimas turi pakankamai sudėtingą istoriją, kad praleidus ką nors nesuprasi nieko. Laukiant eilėje pas daktarą gali savai praleisti vizitą, nes šis žaidimas yra pakankamai įtraukiant. Prieš tęsdamas apžvalgą atsakysiu į kelis dažniausiai užduodamus klausimus. Visų pirma, ar reikia žaisti kitus žaidimus, kad žinotum istoriją? Ne. Nes kiekvienas serijos žaidimas pasakoja atskirą istoriją. Ar žaidimas tik anglų kalba? Taip, kol kas žaidimas tik anglų kalba. Taigi, kuo šita versija skiriasi nuo Game Boy Advance? Visų pirma, pridėti pasiekimai tiek iOS, tiek Android versijose. Jų yra 96. Kai kuriuos gauti lengva, dėl kitų reikia šiek tiek pasistengti. Kaip dėl pianino meistro pasiekimo, kuriam reikia surasti visus pianinus pasaulyje ir jais visai sugruoti. Pridėta galimybė artinti bei tolinti, prilietus 2 pirštais per ekraną. Ir kaip jau minėjau, grafika pagerinta. Grafika nėra nei kom nors stulbinanti, nei ypatingai liūdinanti. Labai panašiai Final Fantasy Dimensions. Tik skiriasi tom, kad grafika šiek tiek labiau sutvarkyta ir animacijos gražesnės. Pikseliuoti spraitai pakeisti į detalius. Ir kadangi manęs neveikia nostalgijos filtras, kaip kai kurios žmonės interneto forumas, aš galiu sakyti, kad grafika graži. Į žaidimo istoriją kartais sunku įsijausti, kaip pamatai skirtumus tarp spraitų ir veikėjų portretų pieštų Jošitako Saman. Nes kartais būna taip, kad koks nors spraitas, sakykime, Barco, kuris yra žaidimo spraitas brunetas jo, portrete yra kažkoks baltapūkis čiuvakas, kurio visai nesupranti. Bet įsižeidus įpranti ir dėl to nebesuki galvos. Žaidimo istorija. Žaidimas prasideda dieną, kai žemėje nebepučia vėjai. To sudomintas Taikūn karalystės karalius nuskrenda patikrinti vėjo šventyklos. Jo dukra princesė Lena seka iš paskos, tuo tarpu vienišas klajoklis Bartsas, mano atveju Meisonas, nutarė patikrinti nukritusio meteorito. Ten jis randa atsijungusią princesę Leną ir senį Galfo, kuris, kaip nekeista, nieko neprisimena. Jis žino tik tai, kad reikia neleisti kristalams suskilti, nes tada didelis blogis nusileis į žemę. Po kurio laiko trijulė pagromima piratės Faris, kuri yra Lenos sesuo. Grupėje įveikus piratus Faris padeda jiems pasiekti vėjo šventyklą, kurioje mūsų herojai pasirodo per vėlai ir kristalas kyla. Taip jie gauna pirmosius darbus, po kurio laiko veikiai išsiaiškina, kad kristalai blokuoja piktai burtininką Exdead. Suskilus kristalams didelis blogis pažadinamas ir atsiveria kelias į kitą pasaulį. Nuo čia prasideda žaidimo istorija, kuri palyginus su praeitu serijos žaidimu Final Fantasy 4 ir 2014 žiemą pasirodusiančios Final Fantasy 6 linksmesnė ir mėgsta iš savęs pasijuokti. Taip pat ji nėra tokia epinė, kaip anksčiau minėtų žaidimų. Aišku, kars nuo karto būna koks nors melodramatinis momentas paimtas tiesiai iš Rosamundės Pilcher filmų. Bet ačiū kuriems, jų netiek daug. Žaidime juokiamasi iš žaidimų vaidmenimis klišių, tokių kaip faili herojai, blogiečiai be tikslo ir beviltiškų bosukų. Spėkit, kuriai pusėje šios kovos beviltiškos šiame žaidime. Jūs nepatikėsit.
Visi veikiai pakankamai išplėtoti, kai vienas turi savo istoriją paaiškinančių interpų ir istorijos elementų. Ir jeigu kam įdomus keli faktai, šis žaidimas yra pirmasis serijoje, kuriame daugiau moteriškos lyties pagrindinių veikėjų. Ir visos jos yra princesės. Ir iš GBA gautose požymiuose yra paaiškinama didžioji dalis žaidimo istorijos vykusios prieš žaidimą. Mechanika. Na, visiems žaidinčiams kitus Final Fantasy žaidimus bus artima kovos įėjimas mechanika ir didžiulis pasaulis, kurį pasiūlo žaidimas. Žaidime atsiranda nauja transporto priemonė – povandeninis laivas, kurio pagalba galima pasiekti papildomus požymius. Žaidime, kaip ir trečioje dalyje, yra darbų sistema, kuri leidžia keisti veikėjų pareigas ir įgūdžius. Palyginti su trečiojo žaidimu, mūsų nebus už tai, kad keičiame darbus kada norime. Jos galėsime keisti kaip norime ir kada norime. Kiekviena profesija duoda skirtingų sugebėjimų. Atvirai pasakius, dėl šios sistemos žaidimas veža. Žaidimo sunkumas tiesiogiai priklauso nuo darbų kombinacijos, kurią pasirinkote specifiniai vietai. Jeigu kažką pasirinkote ne taip, gali būti, kad ilgai sėdėsite toje pačioje vietoje. Darbų sistema pakankamai lanksti, nes ištobulinus, kurį nors darbą gausite gebėjimų, kurios galės išnaudoti kiti darbai. Pavyzdžiui, baltasis magas galės duoti į kaulus su tokia žala, kokia daro vienuolį, arba vienuolis galės leisti baltąją magiją. Žinoma, tai galioja tik tam veikėjui, kuriam ištobaliname darbą. Kalbant apie darbus, dauguma paskutinėse lygiuose nieko ar labai mažai lemia. Jeigu kalbėti apie klasės, kurios yra naudingos, tai yra tik šitos. Freelancer. Pradžioje ši klasė nieko verta, bet žaidimo pabaigoje ištobalinus ninzės profesija tampa privaloma. Mimo klasė. Leidžia kopijuoti prieš tai būsės komandos nario atliktus veiksmus, nenaudojant jokios manus. Sakykim, paleidžia koks nors magas meteorą ir mimas gali svai jie kartuoti, nenaudojant jokios manus. Ninzė. Ši klasė leidžia kauti su dviem ginklais ir pasižymi dideliu greičiu. Samurais. Ši klasė turi galingą kovos veiksmą, kuris leidžia efektyviai naikinti priešus, trinant savo pinigų kiekį. Ir visi magai, skirus juodai, kuris palyginus su kitais žaidimais nėra toks efektyvus. Žaidime maksimalus lygis yra 99, bet jį galima baigti ir būnant 40-50 lygio. Na, o norint pasiekti paskutinį lygį, reikia surinkti tik 10 milijonų patirties taškų. Na, o būnant 50 lygio, tu net pusės tiek neturi. Mano grupė pirmą kartą baigė žaidimą būdama 46-47 lygio. Ir galiu tuoj parodyti visų jų klases. Gladiatorius, laiko burtininkas, mimas ir freelanceris. Žaidimo garsas. Žaidimo muzika, kurta kompozitoriaus Nobu Uematsu, buvo perkurta iš naujo, dėl skamba gražiau ir galima išgirsti daugiau instrumentų. Muzika tapo geresnės kokybės. Ji pakankamai gyva, kad palaikytų žaidimą įdomų. Man labiausiai patiko Battle of Gilgamesh ir pabaigos muzika. Valdymas. Žaidimas valdomas naudojant virtualų joysticką judėjimui ir prisilietimą vykdyti veiksmui. Atvirai pasakius, toks valdymas puikiai tinka tokio tipo žaidimui. Judėti galima laisvai į 8 pusės. Žaidimo trukmė yra apie 25-30 valandų. Mano manimu, tokio tipo žaidimui tai aukso viduriukas. Na, o norint atrasti viską ir surinkti visus pasiekimus, žaidėjui teks praleisti bent 60 valandų. Verdiktas. Na, ar žaidimas vertas 31 lituko? Šį klausimą paliksiu spręsti jums. Nes aš mielų norų sumokėjau už iOS versiją ir likau patenkintas žaidimu. Žaidimas tikrai patiks visiems ieškantiems gerą žaidimo eiga pasižyminčio RPG su galimybe keisti veikėjų sugebėjimus. Žaidimo trūkumai palyginus su ketvirtąja ir šeštąja dalimis yra istorija, kuri tose dalyse yra labiau epinė ir vietomis šioje dalyje staiga iššokanti sunkumo lygis. Taigi žaidimą vertinu 8 balais.